Labas vakaras. Štai ir sulaukite dviračių žinių. Ir dar sulaukite gruodžio. Mėnesio, kurį darželinukų ir pradinukų turinčios mamos vadina Jėzau, kaip išgyventi per visas tas eglutes darželiuose ir būreliuose. Deja, čia nieko patarti negalime. Bet galime atitraukti jūsų mintis nuo vaikiškų spektakliukų, sausainukų ir nykštukų. Nes šiandien laidoje papasakosime. Šalies parlamentarai aiškinsi santykius žaisdami kvadratą. Liberalai, konservatoriai ir laisviečiai ruošia misionierius Vilniaus kraštui. Vyriausybė išsipirko reklaminį plotą laikraščiuose Aušra, Varpas ir Lietuviška Zeitunga. Seimo vadovė Viktorija Čimilytė Nilsen sako, kad bandymai Mykolui Majauskui surengti pasitikėjimo balsavimą yra Širinskienės žaidimas procedūromis. Ar gali būti, kad politika yra tik žaidimas? Juk net ir futbolas yra daugiau nei žaidimas. Plačiau apie tai dienos temoje. Labas vakaras, eteryje dienos tema. Temų šiandien yra daug, bet mes kalbėsime apie Mykolą Majauską, nes būtų gaila, kad tokia gera tema pasibaigtų per vieną dieną. Seimo pirmininkė pasakė, kad Agnė Širinskienė ir opozicija žaidžia procedūromis. Apie politikų žaidimus šiandien kalbuosi su politologu Mažvydu Jastramskiu. Oi, gražuolė, oi, kaip vartasi. Sakau, kad kalbuosi su politologu Mažvydu Jastramskiu. Oi, atleiskite, užsižaidžiau su šuniuku. Meška yra ne parlamentinė procedūra, kad su ja užsižaistumėte. Ar Agnės Širinskienės iniciatyva yra tik žaidimas procedūromis? Taip, ir nereikia stebėtis. Visas politinis procesas pas mus vyksta kaip žaidimai. Pavyzdžiui, socialdemokratai ir konservatoriai dešimtmečius žaidžia klases. O kokias klases? Na, ta prasme, socialdemokratai rūpinasi darbo klase, o konservatoriai aukštesnėje klase, gaunančia didesnės pajamas ir gyvenančia miestuose ir balsuojančia didžiosiose apylinkėse. Politika visais laikais buvo laikoma strateginiu žaidimu kaip šachmatai. Deja, daugeliui politikų šachmatai yra per sudėtingas žaidimas. Prisiminkime pležą Lukiškių aikštėje. Puikiausias įrodymas, kad mūsų politikams labiau patinka žaisti smėlio dėžėje, bet žinoma, jie išauga iš tokių žaidimų. Na ir kokiegi vėliau būna žaidimai? Na, praėjusioje kadencijoje matėme, kaip Veryga ir Karbauskis Lietuvoje stengiasi išpopuliarinti laivų mūšį. Kita forma tik blaivų mūšį. O populiariausias politikų žaidimas yra koalicijų ir kaladėlių dėliojimas. Kaip Lego? Kaip ego. Būtent pastarasis kartais ir sutrukdo sujungti didesnės kaladėlės. Taip pat priminsiu, kad Petras Gražulis žaidė žaidimą valgomą, nevalgomą su listeriniais koldūnais. Prezidentūra ir vyriausybė žaidžia sugedusį telefoną? Ten jau ne žaidimas. Man atrodo, kad telefonas tikrai sugedęs, nes nenormalu, kad prezidentas ir vyriausybė taip mažai bendrauja. Bet dabar atsirado ir žaidimas procedūromis. Širinskienė bent jau žaidžia. Agnė Širinskienė žaidžia ne tik procedūromis, bet ir šilta-šalta, nes dingo jos surinkti Seimo narių parašai. Ir nuo vakaro jį ieško. O kokį žaidimą žaidžia valdančioji koalicija, nes ryškiai nesusitarė? Oi, tai konkretus vaskyčiai tarp Šimonytės, Čimilytės ir Armonaitės. O konservatoriai savo partijos viduje žaidžia kryžiukus ir nuliukus. Uždėjo kryžiuką Majausko karjerą ir dabar jam liko nuliuką šansų laimėti kitą kadenciją konservatoriais. O Skvernelė žaidžia kokį nors žaidimą? Slėpynės mėgsta. Slėpė Stončaitį nuo melo detektoriaus, slėpė posėdžio įrašą. Bet žinote, politikai kaip ir vaikai, kai šviežiai iš asfaltuojama gatvė prie namų, tai geriausias žaidimas tiesiog važinėti dviračiu. Kokių dar žaidimų pastebėjote mūsų politikoje?
Matijošaitis žaidžia žaidimą aukštą žemę. Perka žemės sklypus Kaune ir stengiasi, kad jo nepagautų. Zuokas žaidžia šeimą, Vėgėlė žaidžia daktarus, gana įprasti žaidimai. Kai kurie politikai, kaip ir kai kurie iki mokyklinio amžiaus vaikai, ne tai, kad žaidžia kokį žaidimą, o tiesiog laksto po kiemo, mojuoja pagaliu ir agresyviai rėkauja. Pažiūrėkite į Žemaitaitį. O Ramūnas Karbauskis be šaškių dar ką nors žaidžia? Oh, yes, taip. Jis labai mėgsta žaisti arbatėlę. Susisodina aplinkui žaisliukus, kur nuo šešėlyje, ir jiems vadovauja. Šiaip labai mielas vaizdelis, bet kai kurie politikai jau pakankamai subrendė ir pradeda žaisti kortų žaidimus. Pavyzdžiui? Pavyzdžiui, yra kortų žaidimas 1000. Tai Eligijus Masiulis pabandė žaisti 106 000 ir iškart iškrito į žaidimą. Leisiu savo pajokauti, kad nuotraukoje su Zelenskiu Gabrielius Landsbergis atrodė kaip ką tik pralaimėjęs pokerį iš nusirenginėjimo. Gal labiau iš apsirenginėjimo. Norėjau dar paklausti apie Klaipėdos merą Grubliauską. Kas ten per žaidimas? Man panašu į seną sovietinį Alibaba začiam sluga, kur išsirikiuoja vaikai dviem eilėm ir vienas bėga ir trenkiasi bandydamas tą eilę pramušti. Taip, taip, žinau tą žaidimą. Grubliauskas tai bėgo ir trenkėsi į socialdemokratus. Ne, matot, pas Grubliauską ten ne vaikiškas žaidimas, ten suaugusių žaidimas, kaip to reklamui, nenustok žaisti. Tai vaidmenų žaidimas, kai apsimeti tuo, kuo iš tikrųjų nesi, kad pakurstytų maistrą. Dar norėjau paklausti, ką žaidžia prezidentas Nausėda? Čia ir bėda, kad su juo niekas nežaidžia. Jis paliktas vienas. Bandė su celofanu žaisti, bet ir tą pasodino. Todėl Nausėda taip ir nori į vadovų tarybą skristi, kad susirastų naujų draugų. Dėkuoju Mažvydui Jastramskiui už įžvalgas. Žaismingai pasikalbėjome. Kitoje laidoje kalbėsime apie Ronaldo galvą ir Neymaro čiurną. Iki. O ką mešką labiausiai mėgsta žaisti? Minecraft'o, o dievi ištisai varo kaip užknisą. Nu, gerbama Sūrski, kaip pats jūs vertinat dar vieną Lietuvos pergalę? Pergalė? Pergalė? Kaip jūs drįstat, kad tai vadint Lietuvos pergalę? Jūsų žiniai, pergalės yra iškavojamas, o ne nusipirkamos. Kolega, aš paprašyčiau... Aš dar nebaigiau! Čia iš užsienio patys turi ant kelienių pas mumis atšliauš ir maldauti mumį, kaip šitie šeškučiai atsistojant už pakalinių lapkų, kad mes jiems leistume mūsų donutės paskanauti, mūsų sutartinių paklausyti. Kada? Nu, gintariukau. Gintariukau pasirankioti mūsų parduotuvės ir pajūry. O ne tai, kad kaip dabar, kai mes patys už viską susimokam. A jau viską pasakėt. Ne viską, bet galit kalbėti. Tai aš, gerbiamas Sūrski, visiškai nenorėjau kalbėti apie tos Financial Times straipsniukus. Aš norėjau tik pasakyti, kad Kaunas gavo teisę organizuoti iš Eurolygos krepšinio ketvirto finalus. Tai aš irgi apie tą patį. Ir už šitą organizavimą, žinokit, mums dar reiks ir susimokėti. Ir Europos kultūros sostinė taps Eurolygos kūno kultūros sostinė. Sostinė. Ir už mūsų pinigus, tai kur tai matyta? Šiaip tai visur matyta. Kiekvienais metais miestas, kuriame vyksta Eurolygos ketvirto finalas, susimoka Eurolygai kepa keletą milijonų. Nu tai ir gerai. Tai ir estai, vo, irgi visą laiką susimoka apie savo straipsnius už apie save, kur jo apendijomis rašo. Bet čia ne mūsų kelias, kitas mūsų kelias. O tai koks jau yra tas kitas mūsų kelias? Apie jie nežino. Sužinokite, kad žurnalistai užsienio šitie, va, jie patys turi pas mumis atvažiuoti, atsiklopti šitą ant kelienių, šliaušti lygimumį, maldauti, bučiuoti šitą kroksus ir prašyti, kad mes patys leistume jiems aprašyti viską apie mūsų nežabotą gamtos grožį ir žmonių darbštumą. Nu, bet Sūrski... Palaukit, dar ne viską baigiau. Ir kad mes neturim tų plastmasinių, tų nenatūralių šypsinų, kur amerikosai
šypsosi, už kišenės peilį išsitraukėt kamerį. Bet žiūrėkit, ne apie žurnalistus dabar kalbam. Tai negi dabar jūs norit sakyti, kad ir Eurolyga turi dabar ant kalienio atsiklopusi maldauti Kauno. Taip, ir bučiuot kroksus. Kad jis įleistų dabar stipriausias komandas vidun ten pažaisti. Nu tai ta neišvengiama. Dar daugiau. Kauno Žalgiriui turi būti pažadėta, kad jisai nepriklausomai nuo tų ten savo pasiekimų oranžinio kamuolio ir prakaituotų milžinų aikštelį, būtų automatų patektų į tą ketvirtuką stipruolių. Žinokit, abejoju, kad Eurolyga sudomintų toksai Kauno pasiūlymas. A ne, žiūriu, vat aš jumis ir galvoju. Vat jūs pats visas su to savo outfitu, tai tam piktom, nužmiom barsuko kūtėm, tą romėnų vazos profiliu, tu savo kiniais, rusų išdaviko Vlasovo. Jūs pats galėtumėte būti ketvirtų. Ir net bet kokiu ketvirtu. Galėtumėte būti dar finalo ketvirtu. Sūrski, paprašyčiau be asmeniškumų. A jūs gal galėtumėte norėtumėte būti renginio talismanu? Kur, žinot, kaip Amberis, kai buvo, kol ne. O, čia tai visai neblogai būtų. Peliukas Mauzeris, krepšinio... Norėčiau. Jo. Žinot, kaip 82-ais ar 84-ais Jugoslavijos Sarajeve vyko olimpiada. Taip. Jos simbolas buvo vilkiukas Vukas. Vukas. Vat jūs galėtų teikti. Vukas ir Mauzeris kartu. Mes graži. Liberalai, konservatoriai ir Laisvės partija nusprendė per savivaldos rinkimus Vilniaus rajone dalyvauti kartu kaip bendra koalicija. Esą tik būryje galima pramušti Lenkų rinkimų akcijos tvirtovę. Įdomu, kaip Vilniaus kraštas pasiruoš smūgiui iš dešinės. Ali, tu žiūrėk man, ant kalendorius jau kelios valandos kaip žiema. A šalčių kaip nėra, taip nėra. Pan, gal pačiam šitas termometras vidinis nusimušęs, žinokit. Aš tai kojų pirštų nebejaučiu. Aš niekada nejaučiu kojų pirštų. Aš tiesiog pasakęs, net neįsivizuoju, kas tai per jausmas, kojų pirštai. Nu, tada aš kaip tik jaučiu savo kojų pirštus. Ui, ir koks tai jausmas? Skaudus, negi pan, nejaučiate, kai keičiasi orai? Pan... Keičiasi žmonės, orai išlieka tokie patys. Va, anksčiau pamenu, kad ir koks minusas būtų žiema, Lenkai Vilnių krašte visada išeidavo į pliusą. Šiais metais bijau, kad net ir pri pliusinės žiemos piniginės išeis į minusą. Nu gerai, jei pan toks išmintingas, tai gal pan pasakysite, dėl ko sušauktas tas susirinkimas Lenkų? Uno! O čia viši mes aptarinėsim vakarykšnės Lenkų rungtynės su Argentina. Čia? Tokiam šaltį? Dialaus? O jūs teisus. Čia iš tikrųjų ne vieta kalbėti apie tokius jautrius dalykus. Nu, tada čia viši rinks pinigus. Taigi gruodžio mėnesį. A gruodžio mėnesį visada renka pinigus. Nu, eglutėm, duvanėlėm, duvanėlėm antiglūčių, duvanėlėm paglūtėm. Nu, Eglutė, o, piniginė pamiršau. Pan, galvos nepamiršai? Ne, nepamiršau. Geriau būčiau pamiršęs kojų pirštus. Labai šalta jau. Dindabri, panovė. Vilno naše. Jūs, panovė, turbūt apklausų neskaitot. Labiau... Zoko, negu naša. Nu, bet vis tiek malonu, kad susirinkot. Džiudobre. Aš tai piniginę pamečiau, negalėsiu mestis. O ką mestis? Nepamečiau, palikau namie. Nu to ką mestis? Dovanėlėm. Nereikia nieko mestis. Mes ir be susimėtymo tokią dovanėlę gavom nuo konservatorų, liberalų ir Laisvės partijos. Apšiaprašom, kokią dovanėlę, pan? Nu kokią, jie susimėtė? Ponas, jūs sakėt, kad susimėtė, bet ant ko susimėtė? Jie susimėtė į krūvą. Liberalai, konservatoriai, Laisvės partija susimėtė į koaliciją ir dabar bendrai kovos prieš Lenkų akciją Viborčio savivaldos rinkimuose. Nu, pan Jaroslav, pas jūs panikos daugiau ne pagal pas Lenkų futbolistus pamačius mėsį su kamuoliu. Tai Vilnių krašte Lenkai nenugalimi.
Čiagi mūsų aikštelė. Ha, pan, pas jūs pasitikėjimas savim kaip pas Lewandowski? Nu, pan, tak Vilnių krašte gyvena tik patys patikrinti tokie rinkėjai, kurį bet ko nerinka, tik pačius rinkiminius lenkus. Nu, to tak. Pano, vienu, kada jūs paskutinį kartą po Vilnių krašto važiavo? Tad nereikia net iki Sulečnikų. Vilnių kraštas pilnas Litvinų namų. Čia irgi to, tak, pas uošvinę važiavau į Pikeliškį, neseniai buvau kelis metus nevažiavęs, tai, nu, truputėlį ten apsipikę buvom, tai anksčiau jos namas vienas stovėjo laukia, visiškai vienas, kaip pirštas, o dabar aplink koks 50 namų stovi, 50. Ir ten jau Litvinai. Taip, ne po vieną, o ne po vieną, kiekvienam namė. Nu, to tak, nu, taigi Vilniaus krašte Litvinai apsigyvena kaip skrūzdėlės. Nu, kolonijom, čia tau ne kaip Meškėnai Neringui, kur tik vienas kytas. Nu, to tak. Nu, į kiekvienoj parduotuvėj, labadiena, kur tik nenuojasi, dažniau užgirsi negu džindobri. Panovi, bet jeigu dešiniai dabar atsikrausti, apsijungi ir eisant Vilnio krašto, taip, čia mums grėsia padalinimas? Gal ne trys. Ir ką, ir nebeliks Lenkų krašto? Panovė, tai dėl to aš jūs ir sušaukiau pasitart. Gal ir mums reikia su kuo nors susijungti, susikurpiruoti, kad atlaikytume dešiniųjų jungtuką. Nu? To tak, bet o kak? Su kuom? Gal su darbo partija? Nė, nu kad jungtis į rusų partiją, lenkas į rusas, čia nėra jokios istorinės logikos. Nu, to tak. O gal su saudemokratai? Nė, mano senelis armijai Krajovai kariavo prieš bolševikus, tai mano giminė, nu, niekam negalite draugauti su šitais bolševikais, net socialdemokratiniam pavydalė. Tiko. Nu, yra dar tokia regionų partija, ale jie tokie smulkus, tokie nesvarbus, kad net nepajusi, su kom susidėjai. Gal su Skverneliu tada susimesti? Ai, bandėm, iš to susimetimo gavosi jam aksfaltas, o mums skandalas. O tik gal Zokas? Jungtis su Zoku. Užimta, jis jau su muzikantė susijungė. Jis jau turi smuiko raktą nuo Vilnio savivaldybės. Jį padovė, o man čia dabar tokį ne visą netikėtą mintis iškylo. Gal mums nieko nesijungti ir per šitos rinkimus balsuoti ne pagal tautybę, a pagal pažiūras. Ką? Nu, jak to tak? Kad lenkai balsuotų už konservatorius, socdemus, valstiečius ir liberalus? Nu, tai ministrė Dubrovskio parodė, kad lenkas gali būti net su Laisvės partija. Jeigu jau atvirai, tai aš jums pasakysiu, man patinka liberalizmas, Adamo Smito idėjas. Nu, aš su saudemokratijai nebijingas, jeigu jau taip išeinu. O, ką tokio? To. Nu, panovė, atvirumas už atvirumą. Aš jaučiu savį labai daug konservatizmo. Nu, žinot, panovė, gal iš tikrųjų lenkas Lietuvai gali būti ne tik lenkas, ir kairysis, ir dešinysis, ir centristas. Nu, to tak, nes būti lenku Lietuvai, tai jau dabar tai yra taip visai jau ne problema. Nu, to tak, mano vaikai mokyklai patys prašė, kad būtų kuo daugiau lietuvių kalbos pamokų ir patys savo norus skaito šitą biliūną. Dvigubą V irgi jau gavom. Nu, tai to tak, problemas jau nebėra. Nu, tai ir rinkimuose lenkai gali dalyvauti ne kaip lenkai, pagal pažiūras. Nu, tai gal ir pabandom. Ir akcijoje Borčio lygs tik vienas tas Tomaševskis su savo sena nesikeičiančia juostelė. Tik atikoli radinti ten tą juostelę jo. Panovė, šiuose rinkimuose lenkams leidžiama balsuoti ne už akcijoje Borčio, a pagal sąžinę. Nu, taip padarom ir pažiūrėsim, kas bus. Atsiprašom, kai mes futbolą vakarykšnį prieš Argentiną taip nutilėsim? A, va šitą temą reikia aptarti atsisėdus ir užsisakiu žyvico laus. Nu, to tak. Atsiprašom, panu, jūs piniginės namos kartais nepalikot? Turiu kortą. Lenko? Banko. Tada kviečiu visus į futbolo aptarimą. Puikiai mintis, aš būsiu sunkusis kraštas. Žiūrėsiu iš tos pusės ir pirmas prisėsiu ir prašau. Aš visą laiką tai žiūrėjau, tu nysi kaip lošė, matėti su francūzais, įgavo, tai francūzai gavo.
Sūrski, žinau, kad pačiam labai niešti liežuvis pakalbėti apie užpirktus straipsnius leidinį Financial Times. Jau galima. Nu, prašom, tai pažerkit kritikos apie švaistomus valstybės pinigus ir žurnalistikos degradaciją tarptautiniu mastu. Čia viskas, žinokit, gerai. Kaina gera. O žurnalistika man numiro tą dieną, kai aš jau Šeškinės maksimui negalėjau gauti Respublikos. Man užkliuvo kiti dalykai. Kokia? Išsipirkom vietą dideliam leidinyje. Į ką į tą vietą surašė? Aš labai atsiprašau. Interviu su šita. Piš, Šimonytė šita. Nu ir ilgiausias dar straipsnis apie Suvalkų kolidorių. Tai čia, atsiprašau, geriausia, ką turim? A tai ką reikėjo dėti? Ventės ragas tikrai gražesnis už Suvalkų kolidorių. Ir tikrai vietoj Šimonytės buvo galima rasti įdomesnių lietuvaičių. Oskaras Koršūnovas, Domamas Saboninis. Arba galų galia ta tėta, kur laimėjo auksinį protą. Turim kom didžiotis. A jumis užkliuvo ne tai, kad ten buvo sumokėta pats turinys? Tai, kad buvo sumokėta, tai čia natūralu, nes pats šitoj, kaip jūs sakot, Financial Times pavadinimas turi žodį Financial. Tai kas reiškia, kad tu pas jas kaip ateini, tai turėjau turėti finansikus jiems, jiems paduoti. Kitaip tau nieks ten nieko laiko neskirs. Bet žiūrėkit, kaip gavosi. Straipsniai buvo skirti užsieniui, bet skaitė praktiškai tik lietuviai, džiaugiasi tik lietuviai, piktinosi tik lietuviai ir... Ir mokėjo jį. Užmokėjo jį už viską tik lietuviai. Jo. Gal tikrai nevertėjo šitiek tūkstančių išleis, vien tik tais tam, kad koks nors ponas verslininkas su brangiais kroksiais, kur nors Elira uoste Frankfurtė prie Magno, sėdėdamas ant tualeto, padaręs didelę, permestu akimis antraštė su žodžiu Lithuania. Nu, bet prezidentas sako, kad to paties buvo galim pasiekti nemokamai. Sako, kad jis pats yra kalbėjęs su Financial Times ir nieko už ten už tai nereikėjo mokėti. Bet turbūt ir parašė žurnalistai kaip už nemokamai. Iškraipydami kalbą, pridėdami kabučių ten, kur nereikia, kursyvų, kur nereikia, nu ir panaudodami tą siaubingiausią, kada nors žmonijo sukurtą jungtuką bei. Nu, šiaip rašė angliškai, tai gal paskutinio ten ir nebuvo. Geriau reikėjo tas pinigus skirti ne milijonierių spaudai, o va timti ir perleisti pirmą lietuvišką dienraštį Aušra. Aušra. A ne? A ne? Jo. Aš sekiau taip, kaip užrašė gerbiamas daktaras Basanavičius. Jūs gal geriau žinot už gerbiamą patriarchą, kaip rašyti? Nu, perleidžia lietuvišką pirmąjį laikraštį ir taip, nu. Aha. Jei nebūtų išvaistyti pinigai ant Financial Times, tai Aušra būtų gal išleista dar didesnių tiražų. Ir dar gal net užsienio skaitytoje sudomintų. Kokia užsienio, kas ten? Nu tai kas, tai bulgarai paskaitytų. Bulgarai pašiol gerbiamų su daktarą. Atsimenat tarybiniais laikais, Gabrovo humoras toks buvo populiarus. Oi, ką tu knygelę turėjau, ten dar geriau užkinzuoju. Gabroviečiai gyveno kažkai, įdomu, kur jie dingo dabar. Užčiaupkit savo kakarinę, jūs prisijaukavote jau šiandien į Sočį, savo banaliais penktokų lygio keliais. Ką pasakys žiūrovas, kaip pamatęs tai jūsų... Ai, ką čia... Užčiaup marmuzę. Kažkur Kaune, tarp centro ir kalniečių, tarp Fredos Gryčiupio ir Muravos. Žalia kalnis, kaip tikras kalnas šviečia, kaip tikras perlas mūsų Lietuvos. Štai bazilika prisikėlimo ir didesnės Pabaltijį nėra. Europoje didžiausias ąžuolynas, mums ošia kaip pagoniška giria. Žaliakalny nepasijusi vienas, jeigu išeisi pasivaikščiotų. Ten kur Mickevičiaus ramus slėnis, arba kur nors arčiau Neries krantų. Kai gražu, kai Kauno kavalierius Brazilkos gatvėm eina su pana, ar kaip Žaliakalnio funikulierius aukštyn žemyn kursuoja per dienas. Štai sporto būna
universitetą švyti. Į KKI vadinome seniai. Čia mokės Kurtinaitis ir Skujytė. Ir netgi mokės Šocikas čionai. Dariaus ir Girėno stadionas Adamkų matė, kai sportavo čia. O parke Vytauto atrakcionai kauniečius traukė dieną ir nakčia. Pelėdų kauna žvelgia į rajoną, tie grožio, kad nesutelpa galvon. Ant jo stovėjo pats Napoleonas ir susimastę žvelgė Lietuvon. Žaliam kalniam dainavo Petrikytė ir dailiai šoko Norvaišos jauni. Tačiau žalia kalny tu aprašyti gali tik jeigu pats čia gyveni. Ačiū, kad buvote kartu. Šiandien dviračio žiniose viskas. Jei patiko, susiraskite mus LRT mediatekoje. Arba palaukite sekmadienio, kada bus transliuojama savaitė su dviračio žiniomis. Gražaus savaitgalio.